Palauk, jau pradėjau. Čia toks geras koncertas ir mes šiuo metu turime pasikvietę Egidijų ir Dragūną plojimai. Labas, dabar norėčiau... Aš norėčiau pasakyti, kad labai geros kalėdos jau pasimės. Labas linkėjimai iš Karklės 2013-ieji! Trylika! Tyliai jūs nemokas. Gerai, leiskime dirbti. Linksmų kalėdų iš Karklės 2013. Aš su prima Dona Girl šioje stovykloje. Kodėl ta kamera tokia ryškia? Nesipykit, jums komentarai yra panašus, nesipykit. Vis gerai. Aš Edis. Jūs valgo akinius, jūs panašiausiai. Jau, teisingai. Labas. Ate, čia ne mano šau? Ne tavo. Ateik už kulisus. O aš kaip žasis. Žinai, šitas video atsidurs Facebook'e ir tavo pizdašės. Žinai, ką dar? Tavo populiarumas dings. Aš taip išsitau dantą darbuotoją. Forum cinema. Tokį pisau vieną per čerdagą forumą kačinu ir atsipisau. Laikyk mane. Lukana. Ana, čia geriausiai ir iš visų. Ką tu sjungi tą kamerą? Jinai yra svegerė. Aš esu legenda. Tiek svag, kad net jolo. Labas. Kameros, viskas. Dingo. Jūs laikas vėl prasidėjo. Ma, tamo egio, linksmų kalėdų. Suprantai, be ką aš. Vis? Čia braškė.